Taigi sveiki, visi nutrišinie, bro, mes esam vėl prie Build Battle ir šį kartą mes tysim, norėčiau žirklės, droidas yra šaka, raganosis arba vamzdis. Žirklės galimai laimės realiai, branch, šaka, nu galim daryti ir šaką realiai, kadangi why not. Žinai ką aš padarysiu, žinai, kad šaka tikriausiai vat nuo šito va daikto. Tai aš man čia kažkoks yra daiktas, kuris grinai mano sienui, yra medžio gabalas paprasčiausiai. Tai grinai aš savo statinį galiu sujungti su paprasčiausiai šitų daiktų. Aišku, man čia reikės biškai daugiau darbo įkišti šitą dalyką, bet ką padarysi. Dabar tik reikia man kažkiek pastorinti, realiai šaką, aš galiu prie kažką tupint ant šakos realiai. Man nėra būtina tiesiog padaryti šaką su lapais. Žinai, aš pirmą kartą gyvenime naudojus pačiu grinai mepo šitą dalim na mano trasos, kažką statant. Tai kažkoks naujas dalykas man, kažką naujo darau. Ir čia žinai, aš pilnai savo vaizduotę naudoju ir aš tiksliai nežinau, ką aš dabar tiksliai statau, bet kažką bandau. Na, aš galiu dar kažką tupint ant šitos šakos. Pavyzdžiui, padarysim kokį nors paukštuką. Kuris tupi ant šitos šakos. Šiaip nežinau, kaip man tai gausis, bet kažkaip tikiuos gausis. Kažką aš žinokit paprasto reikia, nereikia man kažko čia daryti įspūdingai didelio. Kažkas paprasto realiai pilnai sueis. Va kažkas tokio realiai sueis. Čia padarėm tokį sparną galim padaryti, paprasčiausia. Galim daryti sparną mes ir čia va. Paukštukas mano, duosim jam galvą kokią nors. Dar galim jam duoti kokią nors, nežinau, kokią nors keistą tokį daiktą ant galvos galim duoti. Jo kojos, žinokit, man atrodo biški per ilgos realiai. Jo kojos biški per ilgos, reikia galbūt pastorint kūną. Dar duosim, žinokit, jam biški pilvos spalvos duosim dar truputuką. Kažkodėl tai, žinokit, nežinau, kodėl duosim pilvos spalvos, bet duosim. Liko tik 2 minutės, realiai liko 2 minutės, man reikia biški tik paskubėti. Žinokit, dar reikia akivaizduoti lapų šitam statiniui. Turim paskubėti, duosim jam tokią uodegytę paprasčiausia. Čia paukštukas tupi paprasčiausiai pas mane ant šakos. Duosim dabar dar lapam daiktų, duosim šiek tiek, nes reikia lapo akivaizdžiai tai šakai. Neturi būti paprastas medis. Aš nekai paprastai sakau, kad bildė turi būti pagrindinis dalykas, būtent tai, kas yra tema. Bet pagal mane čia šaka, žinokit, ir yra daugmaž pagrindinis. Aišku, yra paukštukas, bet šako yra, žinokit, vis tiek man atrodo daugiau laiko praleisti negu paukštelė šitam. Paukštukas jau galimai bus greit baigtas. Dar galim šiek tiek lapų padauginti vien vietose. Aišku, dar būtų gerai biškai man pratesti šitą medį šiek tiek. Arba apiniosim šitą medį šiek tiek lapais. Duosim dar grindis žolę duosim ir man reikia, žinokit, vienos spalvos. Kas tam skals, pasimsim color, pasimsim black. Ir padėsim akutes šitam paukštukui ir duosim dar, žinokit, galbūt jam geltoną snapą visgi. Kaip jis krypė atrodo realiai. Dabar aš tą paukštuką atrodo man labai krypė iš tiesų. Duosim jam, žinokit, storesnius sparnus. Pabandžiau kažkaip paukštuką, aišku, galėjau daryti aš geriau, bet ką padarysi. Turėjau tik 5 minutes. O čia turim branch, čia yra kompiuteris. Arba aš kažko šiandien nesuprantu, arba daviau ok, bet ten padarė kompiuterį. Turim didelį medį kvadratinį su keturiom. Duosiu čia ok, nes čia šakos akivaizdžiai bent jau yra. Wow, čia kiek išsišakojas. Čia duosiu good. Čia palabai nebiškai būtų kaip laužo pagrindas realiai, bet šiaip atrodo gerai. Turim skraidančią šaką, man atrodo, turiu daryti medį patį. Aišku, gal nebūtų skraidanti, gal duočiau good, bet šiaip čia yra neblogai. Idėja, matau, šiaip buvo, na, nebloga. Turim šaką augančią grinai žemės. Vietoj lapų nu tai terakota, kas irgi šiaip gana smart. Žinai, kartais terakota atrodo geriau negu lapai medžių bildų. Retai, bet atrodo kartais. Turim va paukštuką didelį, pas mane ant šakos tupinti. Šiaip aš nežinau, ar čia gerai ir šiaip jis to gana creepy atrodo. Jis atrodo gana creepy. Kažkas pup laiko, matau, šiaip daug kas pup laikė. Kažką čia, nu, bent tokiai tikrai verta realiai, nes, na, matau šaką su lapais. Bent kažkas. Šuniukas, kuris neša pagaliuką. Čia yra cute, nu, kai čia duosiu good. Čia yra labai cute buildas. Ir laimėjo šitas, aš gavau 3 vietą, atsilikau 2 nuo šito šuniuko. Sad, bet, na, šiaip jo, čia šiaip yra žiūri cute buildas. Turim kempinę, gimtadienio vakarėlis, mina arba kasyklos, Amerika ir pilis. Šiaip yra žiūrėti kempinę, gal kempiniuko padaryčiau. O laimės tikriausiai gimtadienio vakarėlis. Ar aš sugebėčiau padaryti realiai tortą? Padarysim porą žmogeliukų paprasčiausiai, kadangi kodėlgi ne. Reikia porą šitokių ir padarysim kokį nors gimtuvininką padarysim. Čia bus labai basic buildas realiai iš tiesų pas mane. Ir man reikia padaryti tik tai centre. Duosim va porą kojų, duosim va šitam va mėlynų šortus vaduosim. Kokią nors raudoną maikę vaduosim. Va, turim vieną žmogų. Reikia paimti mums kažkokį tai kėdę reikia padaryti. Padarysim vieną sėdintį. Žinokit, ne, galbūt žinokit, reikia padaryti dar patys stalą iš tiesų. Padarysim šiokį tokį stalą mažiuką, staliuką padarysim ir ant šito stalo aš noriu padaryti kokį nors miniatiūrinį tortą iš tiesų. Žinokit, aš čia nebus daug detalių, kadangi laikas čia labai mane spaudžia, bet aš noriu padaryti realiai bent dar 2 žmonės ir vieną sėdintį noriu padaryti. Na va, turim vieną sėdintį žmogų, padarysim šitaip va. Darysim galbūt mergaitę, kuri sėdi su sijonu galbūt, net nežinau. Padarysim šitaip va, porą rankų padarysim ir reikia dar aišku padaryti labai didelę galvą, nes čia yra pas mane vaikai ir jie visi turės didelės galvas. Būtų gerai daryti dar bent vieną realiai šitoj pusėj. Šį kartą padarysim pilnai su kelnim, padarysim vieną. Šitą bus biškai žemesnis vaikas. Ir turės jis labai ilgas rankas, nors neturės labai ilgų rankų. Padarysim šitaip. O, hebra, šitą padariau blogai. Teks persikadangi jisai yra, na, per storas. Reikia duoti visiems akis.
duosim realiai juodas. Reikia dar pink vilnos ir duosim žandukus. Ir reikia dar duoti terakotą, reikia duoti rudus. Čia yra du berniukai šitoj vietoj. Padarysim, šitiem duosim trumpus plaukus ir dabar reikia dirbti biškį prie torto. Paimsim, pavyzdžiui, terakotą ir paimsim, žinokit, baltą spėjį. Padarysim baltą tortą. Žinokit, padarysim biškį spalvotą realiai. Mes jį padarysim biškį spalvotą truputuką, jisai bus spalvotas tortas. Ir duosim porą torčių kaip žvakių, jei su jo 4 metai. Du vaikai ir viena mergaitė sėdinti ir švenčia savo gimtadienį. Čia yra tortas spalvotas su kažkokiu pagrindu baltu. Ir aš nieko žinokit nebekeisiu jau. Man užteks kaip yra, va būtent taip. Turime šią stalą su gimtadienio torto. Aš tokią idėją turėjau irgi originaliai, bet norėjau steltą labiau į partiną dalį. Čia duosiu šiaip gud. Šiaip yra tema tortas, žinokit. Ir su torto tema, žinokit, yra gal kiek paprasčiau iš tiesų, bet čia yra gimtadienio vakarėlis. Čia reikia sutelti daugiau ne į tortą ar į balionus, reikia kažkokį nors vakarėlį padaryti. Pagal mane bent jau. Čia yra ok. Tas su kiaulėm šiaip buvo, bet okų labai. Turim didelį tortą. Čia tikriausiai prisidėjo, kad kaip žinotų tai tortą, bet kadangi aš turiu resursų pekumą, man kitaip tortas atrodo. Čia yra ok. O, turim mano. Turim gimtadienio vakarėlį, va, trys vaikai švenčia gimtadienį. Turim tortą, va čia jos gimtadienis, ta kuri sėdė, akivaizdžiai, kliau kokią nors karūną, nu, bei vėliau padaryt sėdinčios. Legendary, what? Čia legendinis buildas. Geras. Vau, wow, čia buvo žiauriai cool. Ten neturėjo būti legendinis buildas, bet šiaip labai smagu, kad legendinį gavau, žiauriai smagu, kad buvau legendinį buildą. Čia yra labai įdomiai. Čia šiaip nelabai žinau, čia trokai bykono tas daiktas, bet duosiu okinę šią galbūt torto tokią formą įdomi, bet... O, turim ryškiai rožinį 10. Kažkas sveikina su 10 gimtadieniu su triusikais tiesiog. Duosiu okei vien dėl, tai duosiu good vien dėl to, ne okei, daugiau negu okei, nes šiaip įdomi tema. Turim dar porą balionų, netgi nutipo vieno baliono. Duosim okei šitam. Balionai, na, koks vakarėlis, jeigu tik balionai. Ir laimėjau aš, ir labai stipriai laimėjau. Cool. Cool, o žiūrėk, čia kiek daug manęs su mano niku kitu shiftina. Turim dabar drugelį, aštunkojį, lapą, Hypixelis ir... Aš šiaip nežinau daryti Hypixel. Šiaip skamba įdomiai Hypixel grinai. Bet tikriausiai, o žiūrėk, man atrodo laimės Hypixel. Gal padaryt man didelį jų logo tiesiog... Ai, laimėjo drugelis pačiam gale. Ha. Žinokit, man atrodo, aš esu daręs drugelį, bet žinokit, aš padarysiu vėl drugelį. Ir aš netgi atsimenu, kaip aš jį dariau. Ir žinokit, tikriausiai padarysiu aš ganai panašiai, bet... Žinokit, drugelis nėra labai sunki tema iš tiesų, bet... ką padarysi? Žinokit, man atrodo, aš darau beveik tą patį, ką dariau anksčiau. Gerai, žinokit, man atrodo, šitą drugelį aš esu jau daręs ir man atrodo, žinokit, darau beveik identiškai. Ir aš užtat neatsimenu, ar aš praeitą kartą laimėjau ar nelaimėjau iš tiesų. Ir čia nepaina iš šono. Va, turim tiek drugelio ir dabar reikia dar padaryti jam apatinius sparnus. Gerai, turim šiek tiek drugelio, dabar reikia mums daugiau glas, paimsim kokį nors, žinokit, kokį nors pink ir raudono. Kažkas, kas derėtųsi su šitom spalvom. Duosim va pink tokius va galus. Čia turėtų būti toksai gana fancy pensy toksai drugeliukas turėtų būti, bet žinot kaip būna. Galbūt dar kokį nors dizainą duosim jam, žinokit, jeigu sugebėsiu, aš jeigu už tai spėsiu. Ir duosim dar, žinokit, dar šiek tiek raudonos duosim dar truputuką šitam drugeliui, šiek tiek po tokio dizaino. Dar kokią spalvą duosim, dar kokį nors glas, kokią dar galim duoti spalvą. Kas dar dera? Duosim va geltoną, dar man atrodo geltona gana dera iš tiesų. O turim geltonos ir duosim dar glas, kokią nors kažkokią dar spalvosim, tokią nors tamsesnę mėlyną galbūt. Kaip su jais tamsesnė mėlyna? Žinau, kad gal ir gaunasi realiai, gal ir gaunasi. Dabar duosim dar tokius daiktus šitam drugeliui duosim, tokias kaip antenas. Ir dar duosim, žinau, kad duosiu aš jiem pink žandukus. Čia bus pas mane cute turėtų būti, bent jau drugelį, bent jau aš noriu, kad jis būtų cute. Ir kokias dar akutes reikia duoti, tik reikia išsiaiškinti, kokį nors paimsim custom skulls, colors. Ką aš naduosim, kokį nors realiai magenta. Kaip atrodytų tokios akutės? Ne, žinau, kad galbūt duosiu geriau aš ne magenta. Žiūrėsim, kad atrodo baltos, realiai. Gal baltos gerai atrodo. Ir žinau, kad galbūt padarysim antenas biškai skirtingo, na, kaip skirtingai veikiančias, va taip padarysim. Turim didelį drugelį, žinau, kad dabar reikia dar gras duoti. Duosim žolę ir žolę paversim į visą dugną. Reikia dabar, kol dar turiu laiko, reikia išbaunmylint šiek tiek. Galbūt tai atrodys šiek tiek geriau. Čia yra drugelis pievoje. Didelis drugelis pievoje. Žinau, kad šiam dar galiu duoti efektą realiai, particle efektą galiu duoti. Kokį nors, kur tas yra efektas? Va, fireworks park. Duosim, žinau, kad fireworks parku duosim jam ant antenų. Duosim bečio vieną ir bečio vieną. Turim drugelį, kuris turi šiek tokį efektą. Gerai, turim čia kažkokį 2D drugelį. Aš nesu asmeniškai fanas pixel arto, bet duosiu ok, nes na, čia drugelis palei idėja yra. Turim... Wow... Čia labai... Atrodo kaip koks drakon... Žinokit, duosiu good, labai kažkaip įdomiai atrodo. Na, čia dar vienas pixel artas, bet čia ale drugelis, nu tai duosim ok. O... Man atrodo, čia šakos buildas. Hebra, čia pup. Turim bezdantį drugelį. Aha, čia ranka gaudo jį, man atrodo, šitą bezdantį drugelį. Žinokit, duosiu good, dėl to, kad jis bezdantis. Ne, žinokit, duosiu epic. Duosiu epic, nes čia bezdantis drugelis. Nu kas gali būti labiau epic negu bezdantis drugelis. Turim pusę drugelio. Duočiau šiaip good, bet duosiu ok, nes čia tik pusė drugelio. Turim kažkas panašiau į bitę arba šunį. Ok, čia duosim ok.
okay, jau geriausiu atveju, nes šiaip nematau, kodėl čia drugelis, bet... A, dar vienas pixelartas, dviejų spalvų, nu, čia irgi okay, kaip max pagal mane bent jau, kažkas pup duoda, vat nematau. Turim daug drugelių, aišku, čia pixelartas, bet kadangi jų daug duosiu, aš good. Kadangi vis tiek užtruko padaryti, dar spėjo išbaumylint, tai duodam tikrai good šitam. Čia atrodo labai... Keistas drugelis, toksai lyg ir nedabaigtas, ypač šitas sparnas, bet na, okay, bent jau. Turim drugelius, kurie eina prie... Oh, wow, čia cool, čia good, čia good, čia visai, čia tikrai good yra, bent jau good tai tikrai. Turim skraidantį aukso bloką, okay, kadangi čia nematau, kodėl čia drugelis, bet gerai netrodo kaip koks blokas aukso ir jisai skraido. Nu, ten aišku vulas, bet nu, aš suprantu, kad ten tikriausiai gali turėjo būti auksas. Turim pisaltą, bet tokius storesnį, šiek tiek šį kartą, žinokit, šį kartą labai daug builderių buvo. Turim mano drugelį, didelį, žiūrėsim, ką žmonės duoda, kažkas pup duoda, kažkam labai nepatinka šitas, aha, net rašo pup kažkas į komentarus, liau čiatą. Ir aš laimėjau ant labai nedaug, yra pirma, antra, ta prasme, kažkas gavo dvi antras vietas ir aš laimėjau, mano buvo grinai paskutinis buildas, šiaip cool, kad laimėjau, cool. Na ir prašau, tikriausiai šiam kartui buvo kaip ir viskas, žinot, kaip visą laiką pasakykit, ką jūs manot apie mano buildus, ar aš nusipelniau laimėti tuos du kartus, ar galbūt nusipelniau laimėti visus tris kartus, arba galbūt aš nenusipelniau laimėti galbūt nei karto. Na, žinokit, pasakykit savo nuomonę ir taipogi prašykit, ką jūs manot apie kitų žmonių buildus, ar jums patiko ką kiti, galbūt labiau dar negu aš. Bet žinokit, bet kuriuo atveju šiam kartui buvo tikrai viskas, žinokit, na, ačiū žiūrėt, smūt visur, viso gero.